neturiu, tai va mano balsas. Jis mano žodžius perskaitė. Šiandien susirinkome tikrąją vidurvasario dieną, per pačią solsticiją, kuomet saulė pasisuka nuo mūsų. Todėl yra ne saulėgrįža, o greičiau saulė išeina. Tai ypatinga diena, nes ji visada yra persilaužimo virsmo metais, kur susidaria kilimo ir leidimosi, vešėjimo ir nykimo, gyvybės ir mirties prieštara. Čia ir dabar susipina keturios gamtos stichijos – žemė, oras, vanduo, ugnis. Čia susitinka praeitis ir dabartis, čia atgimsta tai, ką mūsų protėviai kūrė šimtmečius. Tai pirmiausia, tam, kad padėtumėm šiandien kuo ilgiau išsilaikyti ten aukštai, pirmiausia, reiktų uždegti saulės padėjėją gabiją. Žinau, ar taip užsikurs, mes šiandien pitnagų neturim. Čia toks mikroskopinis. Šokinėt gerai dar jį reikės. Ne, šokinėsim per laužą. Čia tik aukuro. Pilkit gerai, nelėdų. Pilkit visą, visą. Yra džentelį. O, išteks, užteks. Yra aukuro. Mėginkit apačioje geriau degti. Sėdėkite. Gabija ugnelė tūta, tūta, gabija ugnelė tūta. Birželio pabaigoje pasiekiamas aukščiausias vešlumas – kupos taškas. Tai lūžio metas augalo gyvenime, kuris užkoduotas lietuvių kalboje kaip nokti ir nykti dėsningumas. Augalas subręsta tiek, kad jau gali pradėti rasdinti naują gyvastį. Rugiai rasoja, virš lauko plaukia žiedadulkių debesis. Tai rasa – atsiradimo, rasties, prasidėjimo, pradžios šventė. Kartu yra kosminės dramos kulminacija. Rasa yra gajos esmė, gyvasties dvasia,
kurie rasdamasi, tai yra įsikūnydama fizinėme pasaulyje, tampa naujos gyvybės priežastimi. Šventės pavadinimas rasa reiškia slėpingumą, akiai nematomą gyvybės esmę, be kurios neatsirastų jokia gyvybė. Tai tam, kad palaikytumėm šitą gyvybę, tai pirmiausia pamaitinu Gabiją ugnimi. Šventoji Gabija ugnelė, užkurta žibėki, užgaupta gobėki. Šildyk mus, švieski mums kelią, padėk mūsų darbuose. Ir dabar čia yra dar toks dalykas kaip gintaras. Gintaru irgi maitinam jų. Atargiai, angelai, truputėlį. Visą dumą į tą pusę. Ką nors pasipildyti? Nu, gintaras. Vėjame. Vėjame auką. Vėjame. Viršą pakilotinį. Dar yra grūdai, taip pat maitinama ugnies grūdais. Ir ne tik ugnies, bet aš jums visiems noriu palinkėti spalsos, kad visi metai iki kitų rasų būtų sotūs, derlingi, tikėkime, kad šiemet irgi bus geras derlius, ne tik mūsų daržuose, soduose, bet ir didžiuosiuose laukuose valstybiniuose, kad mes visi turėtumėm duonos. Tai dabar aš visus jūs šventinsiu grūdais, jūs pasistengit jūsų gaut, nes čia irgi yra burtai. Jeigu grūdų bus porinis skaičius, reiškia bus tikrai derlingi metai. Poringi, jeigu kam rūpi, sveiki ir skalsus. Aš galim paklausti, vieną ranką gaučiu ar dviem? Kaip nori, galit skarelė, galit kišenė, galit prijuostę, nepūrę galit gaudinti. Oi, tik sugalvoja, tai tuo ir gaudinti. Na, gaudinkite. Nieko nepagaudinti. O, dar ir žiūrėkit, per kūnas pašventino. Gal geriau nereikia lyginio skaičių. Dar mes čia ugnį duodu, ugnį aukoju. Lyginės ir dar paukosim. Būtų nieko nelietos. Ateikti. Ačiū labai.